Telia įmonė, ko gero, įdomu yra tai, kad mūsų veiklos rytis pati apibūdinama labai paprastai dviem raidėm IT, informacinės arba internetinės technologijos, bet gal įdomiausia dalis yra tai, kad po šitom dviem raidėm telpa begalės daug labai didelis spektras paslaugų. Mūsų labai dažnai žino kaip interneto sprendimų tiekėjus, kaip televizijos tiekėjus, bet iš tiesų mūsų kompanija dirba su labai dideliu paslaugų spektru. Turim apie 700 paslaugų, pradedant tarptautinių sujungimų, baigiant debesų kompiuterijos sprendimais, kolokacijos sprendimais, tinklo vystymo sprendimais, priežiūros paslaugomis, aplikacijų kūrimo paslaugomis. Tai mūsų spektras yra be galo platus. Pas mus telpa visos sritys nuo pardavimo, kuriuose parduoda mūsų paslaugas žmonės ir specialistai, inžinierių, kurie tas paslaugas diegia pas klientus, taip pat sprendimų, kurie sukuria unikalius sprendimus klientam, produktų vadovai, kurie vysto toliau šitos produktus. Labai didelį poreikį taip pat jaučiam ir aptarnavimo sektorėje dirbančių, ypatingai telefonu dirbančių, jaunų, ambicingų žmonių, kurių labai trūksta šiandien dienai. Ir taip pat turim tokių unikalių kompetencijų kaip administravimo, serverių administravimo, aplikacijų administravimo specialistų. Tai sritis be galo didelės. Vienintelis klausimas, ką žmogus ateidamas pas mus nori daryti ir kaip jis save mato šitoje organizacijoje. Mums labai svarbios yra bazinės kompetencijos. Ir viena iš bazinių kompetencijų, kurie šiandieną iš tiesų jaučiam didžiulį deficitą, tai elementarus raštingumas arba kompiuterinis raštingumas. Tai ir viena, ir kita mums labai brangios kompetencijos, nes IT pasaulis nenustabu yra šiek tiek kitoks. Ten į šitą dalį kreipiama labai mažai dėmesio. Bet dirbant aukščiausio profesionalumo lygyje, mums tai yra be galo svarbu. Antra kompetencijos rytis, kurią aš įvardinčiau, sakyčiau, yra kūrybiškumas. IT dalis nepaisant to, arba šitas rytis nepaisant to, kad yra pakankamai tokia struktūrizuota, vis tik tai reikia kūrybiškumo, reikia naujų paslaugų. Pasaulis keičiasi, aplinka keičiasi, verslai keičiasi ir mums reikia žmonių, kurie galėtų pamatyti šitą pokytį ir jau užbėgant įvykiams už akių pasiūlyti klientams paslaugą, kurie galėtų vesti jų verslą į priekį, šiek tiek keisti gyvenimo modelį. Ir dar viena iš sričių kompetencijos tokių, kur man atrodo tikrai svarbios, tai yra kritinis mąstymas. Neužtenka vien tik žinoti ir padaryti. Kartais reikia kritiškai įvertinti situaciją ir priimti ne visada patogius sprendimus. Tai IT pasaulis tuo ir įdomus, kad čia negali būti standartinių sprendimų. Čia yra nestandartiniai sprendimai, kurie kartais reikalauja labai didelio dėmesio susikaupimo ir kritinės situacijos vertinimo. Įgijau bakalauro laipsnį, vėliau teko studijuoti ir įgyti magistro laipsnį ir dėl to labai džiaugiuosi, nes iš tiesų kolektyvas, kuris mane supo ir kuris mane ugdė, man labai praturtino mane kaip asmenį, kaip žmogų ir leido įgyti žinių, kurios ir kompetencijų, kurios reikalingos mano darbe. Turėti tikslą. Žinoti, ko nori, o jeigu nežinai, ieškoti, ko nori. Ir antra dalis, kai tu jau žinai, ko tu nori, to įnirtingai siekti. Dėti pastangas, planuoti, žvelgti į priekį ir mąstyti, kaip galėčiau tą tikslą pasiekti. Ir aš kartais juokaudamas sakau, nėra blogos specialybės. Yra tik blogas planas arba nėra noro tą padaryti. Kiekviena specialybė yra gera. Jeigu specialybė, kurią tu savyje matai, sutampa su tavo hobi šis idealus variantas. Tai pirmiausia linkiu, ieškokit savo tikslų, ką jūs norite veikti, o tada atkakliai siekit to rezultato, kurį jūs norite.